Sveiki gyvi, labai malonu pasimatyti vėl. Šeštą kartą, šeštą pėdą. Tai reiškia, kad jau įveikėm 10% iš tų mūsų planuojamų 60 savivaldybių. Tai šį kartą Raseinių kraštą pažinsim suvalkietiškai. Istoriškai tai šios apylinkės, patys Raseiniai ir vėliau mūsų finiše bus matoma Betygala. Buvo pirmą kartą paminėta 1253 metais. Istoriškai šitos vietos yra minimos daug seniau, tai ir aišku, ta data siejama su Mindaugu, nes tas Mindaugas šitus kraštus paėmė ir atidavė Livonijos ordinui. Tam, kad nepultų daugiau Lietuvos, tai imkit gabalėlį, turėkit ir vienu žodžiu gal daugiau neisit pas mus. Tai jis taip stengiasi apginti Lietuvą. Dar vienas faktas, tai mes esam Žemaitijos sostinėje. Visi žino Telšius Žemaitijos sostinė, bet iš tikrųjų viskas prasidėjo čia, būtent Raseiniuose. Ir nei daug, nei mažai, tai yra 1589 metais buvo jau apylinkės minimos kaip Žemaitijos sostinė, todėl kad šiuose apylinkėse būtent Raseiniuose rinkosi seimai. Tai yra, ta prasme, aplinkinių teritorijų vyko seimeliai, kur sprendė savo reikalus, teismeliai, seimeliai ir vienu žodžiu būtent dėl to buvo pavadinta taip Žemaitijos sostinė. Tai kodėl būtent šiandien mes esam? Dubysa, Slėnis, Maironis. Tai Lietuva brangi, tai jūs esate, ta prasme, mes dabar keliausim apie gerų 13 km tais keliais, Maironio tikraisiais keliais, kurio vaizdai buvo užfiksuoti visose eilėraščiuose. Tai už Raseinių prie Dubysos Lietuvoje brangi 9 kartus bent yra minima poezijoje Dubysa. Tai iš tikrųjų šitos apylinkės, kuriomis mes keliausime, tai vienareikšmiškai atsispindėjo ir darė įtaką tai romantizmo poezijai, kurią Maironis kūrė. Tikrai matėt Maironio tėviškę, tai jinai visiškai čia šalia ir tuo keliu, kuriuo mes dabar keliausim, tikrai yra Maironis vaikščios, yra ir medis, kur ilsėjosi, ir šaltiniai čia visur aplinkui jo. Ir dėl ko, kaip pasakyti, renkamės čia ir stebim gamtą, o ne Raseiniuose, nes turbūt Raseinių gidai irgi turi tą tokią problemą, ką parodyti pačiuose Raseiniuose. Tai įsivaizduokit, Antras pasaulinis karas, 95% miesto yra sugriaunama. Tai, ką mes matom dabar Raseiniuose, važiuojant autostradą iš toli, viską tai yra visiškai atstatytas miestas. Tai ten yra tik tai 5% iš to, kas buvo prieš karą, yra likę. O kodėl tai įvyko? Nes tai yra patys didžiausi tankų mūšiai. Tai Antro pasaulinio karo 41 metais. Ypatingai, kai važiuojate autostradą, matot, Raseiniai tokioj erdvėjai, platybei, viską, tai va ten jie tą tankų mūšį ir žaidė. Vieną kartą pažaidė, po to 44 dar kartą pažaidė ir nuo to laiko nieko neliko. Tai viskas, keliaujam, dar istorijų bus kelyje. Sveiki, šiandien sveikiname su jumis iš Dubysos regioninio parko, kur minėme jau 6-ąją Lietuvos pažinimo pėdą. Įsitaisykite patogiai, nes laukia tikrai daug nuotykių. Pradedam. Gero žygio. Visas šis maršrutas, kaip matot, sužymėtas rodyklėmis. Вот prieš tai. Toliau mūsų maršrutas vedė per Kybartėlių kaimą. Dabar žiūrėkit, jau atsiveria, jau po truputį atsiveria ta Dubysa, mes visą laiką ją jaučiam, matom. Anas krantas, anas miškas, ta prasme, jau yra kitoj pusėje kranto. Tai tuoj vaizdai pradės gražėti, tai dabar dar yra toks niuansas, jeigu kažkas turi svarbų skambutį ar kažką, tai susitvarkykit reikalus per ateinantį kilometrą, nes vėliau ryšys dings. Taip, liksite su gamta, nes ir būsim tokioje erdvėje, kur ta prasme ryšio tikrai nebus. Tai porai valandų nusiteikit pabūt, kad neturėsit skambučių. Tai čia tas variantas, kaip lėktuvo režimą įjungsim, tai tuoj gali būti, kad įjungsim, nes tikrai leisimės į apačią ir ten ryšio tikrai nebus. Tai va, tai keliaukim ir mėgaukimės.
Kai pagalvoji, kaip mes prisirišę prie šių laikinių technologijų, tai šis žygis buvo tikra ramybės oazė. Dalyvių nuotaikos puikios, nuostabi gamta, aplinkas gali būti geriau. Ir dabar mes artėsime prie Luknės skardžio. Ir kaipgi Maironio kelias be Maironio poemų ištraukų. Ir čia šiame nuostabiame gamtos kampelyje radom ir tokią apžvalgos bokštelį. O jame buvo galima rasti ir tokias supynes, gi kaip smagu prisiminti vaikystės laikus. Iš visų pusių viskas. Labai daug dėmesio. Labai daug. O čia ir daugiau ištraukų iš jo poemų buvo galima rasti. Dabar įlipsim į bokštelį ir parodysim, kaip viskas atrodo. Tiesiog puikiai vieta pasidaryti šeimyninę fotosesiją. Tai jeigu dabar važiuorit man už nugaros, tai yra Dubysa. Va tas slėnis yra Dubysos. Tai Dubysa yra vienas iš gražiausių turbūt upių Lietuvoje, 140 km. Ir jinai prasideda Kurtuvėnuose, kur mes keliausim kitą žygį. Kito žygio metu bus Kurtuvėnai. Birželio 27. Naktinis. Eisim pas Aušrą. Va, Aušra jau repetuoja, jo ruošia stalą, eisim pas Aušrą. Tai va, tai Dubysa yra beveik 40 km ir jeigu mes esam Raseinių rajone, tai Raseinių rajoną vanduo įveikia per 2 paras. Jeigu nuo ženklo Raseinių rajono iki kito rajono krašto, tai būtų 2 paras. Tai kas Baidarėm plaukia, tai va nieko nedarius, tai per 2 paras Raseinius ir kirstumėt. O čia yra Luknė. Šiaip vanduo jau girdisi nurimęs, nes jeigu būtume tyloje, gal dar girdėtume čiurlenimą. Nes tokia irgi beveik kalnų upė, kritimas yra apie 3 metrus per kilometrą, kai Dubysos tuo metu yra tik tai 70 cm. Tai yra labai rami upė ir turbūt yra viena iš tokių išskirtinių, todėl kad skirtumai tarp pavasario ir vasaros yra apie 150 kartų. Ta prasme, įsivaizduokit, jinai vasarą visiškai nusenka, kas yra plaukia Baidarėm, tokia ganykla pasidaro. Vos ne per žolės plauki. Tai jinai pavasarį garma tiesiog, nes visas vanduo susirinkęs nuo šitų šlaitų ir terasų, kaip pasakyti, renkasi būtent į Dubysą. O kaip tylu, tai įsivaizduokit, čia sėdėdamas Maironis kokius eilėraščius rašė apie paukščiukus. Taip ir keliausim niekur neskubėdami, klausydami istorijų Rolando ir mėgaudamėsi nuostabia gamta. Šaunu labai. Nuostabi diena. Puiku. Dabar įsitrauksit tušinuką ir turėsit visi pasirašyti pasižadėjimą, kad čia sugrįšit dar kartą. Tai dabar žiūrėkit, kai sakau, kad reikės grįžti, nes šitas žygis buvo derintas prie vieno augalo, kuris turėjo turėjo skleis žiedus, bet žinot, kai gegužės mėnesį išjungi šildymą centrinį, tai ne kažką turbūt ir gamtoje yra. Tai tokie metai pasitaikė, bet iš tikrųjų šitas žygis buvo organizuotas dėl jos. Dėl jos. Raudonosios gėlelės. Taip, jinai yra smaliukė. Ir jeigu būtume, aišku, gegužis yra, ta prasme, tai yra pats jos tas žydėjimo pradžia, jinai žydi iki Liepos, tai šitos visos pievos, kurios mes dabar eisim, jos būtų visos raudonos.
Yra nuotraukos, ten aš buvau vieną įdėjęs, tai ta prasme. Ir šitas slėnis yra toks, jisai yra laukinės pievos, visiškai tokios po truputį šienaujamos tam, kad neužgoštų tų augaviečių. Tai su šeimom, ne su šeimom, ta prasme, maždaug birželio mėnesį galite atvažiuoti dar kartelį ir tikrai jas rasite. Tai čia jų nieks specialiai nesėjo, šiaip augavietės yra tokios. Tai šitą augaliuką čia tikrai turit surasti. Geriau paieškojus pavyko surasti. Yra tokia kalva, medžiai tokie per vidurį iškasti. Tai ten yra Padubysio piliakalnis. Jo. Dešiniau, ta prasme, to laidų linijos. Taip tiesiai žiūrint, po apačiai toksai rudas medelis toksai, ties berželiu. Berželis apačioj lauke auga. Jo, ten tiesiai yra piliakalnis. Šioje vietoje buvo du keliai, arba eit per tiltelį, arba bandyti perbrist. Bet šiaip neturėtumėt sušlapti. Ai, nors klausimas. Vieni kitiem ranką paduodami, judame pirmin. Pečiai, šapalai, ešeriai. Žiūrėti, aš laukiu. Neikit, sušlapsit. Viskas, aš iki čia tik. Oi, tai tada aš laukiu. Jūs tik pasižiūrėkit, kokie nuostabūs vaizdai lydėjo mus. Na, o smagių nuotykių čia tikrai netrūko. Buvo ir kalnėlių tokių visai smagių. Kur bėgi? Svarbiausia palaikyti pozityvę ir šiltą energiją. Nu, merginos, kaip jums sekasi? Puikiai. Super. Jau? Ir nuo tų didžiulių kėdžių atsiveria štai toks vaizdas į Dubysą. Tikrai rekomenduojame ir jums apsilankyti. O čia ir gervė su mumis pasisveikino. Beidami radom ir daugiau tokių labai fainų poilsiaviečių. Čia mes niekur neskubam ir visų visada palaukiam. Tai nebijo. Taip. Vegetariškai. Ar gražus vaizdai, bet nebereikia. Kaip pasakyti, įsivaizduokit, eina į mokyklą Jonuks ir galvoja, ką čia parašyti, apie ką čia parašyti. Nu tai va, ir rašo apie tą visą kraštovaizdį aplinkui. Girdėjau komentarą, kad valgyt labai norit. Bus, šeimininkė jau ruošia, jau bus. Bet dar reiks biškį padirbėti.
Dar turėsim ir ekskursiją. Taip. Šiaip einam į Maslauskiškių malūną. Jisai buvęs ant Dubysos, ant Mūkės upelio. Tai vienu žodžiu, mus turėtų įleisti į malūną. Visiškai autentinis, statytas 1800 apie 60 gal. Baigęs veikti 96 metais, bet viduj visa įranga yra išlikus. Gerai, einam. Jis ten įbėgo, tas reikėjo. Kaip ir Rolandas minėjo, laukia dar daug įdomių dalykų. Čia originaliai papuoštas medis, Maironio poema. Čia prieš mus matome didingąjį ąžuolą. Briedžiai. Ačiū. Ačiū už dėmesį. Gerai, tai dar viena istorija apie drugelį. Nes, kaip pasakyti, pažadą davėt, kad grįšit, tai kai grįšit vasarą, tai turėsit rasti ir drugelį. Nu, ten rudas netoks gražus, bet aš turiu kitą nuotrauką. Kas šiandien skraido? Šitas. Šitas. Kai? Kol kas dar nematom. Ne. Ai, va, čia. Ne. Gencijoninis melsvys. Jisai, kadangi gencijonas čia auga, tai yra ir drugelis. Bet istorija yra apie jį, žinot, apie kaip jisai gyvena ir koks yra gyvenimo ciklas šito drugelio. Čia galima sakyti, galbūt palyginti su žmonėmis, žinot, kaip reikia, va, man tavęs taip reikia, kad aš be tavęs negaliu ir panašiai. Tai gamtoje irgi tas dalykas yra. Drugelis turi 4 ciklus gyvenimo. Ten leliukė, vikšras, žinot, visus tos istorijas. Tai būtent šitas drugelis kiaušinėlius deda ant gencijono žiedų. Toks yra augalas, mėlynas, pasižiūrėkit Google'ai, kaip atrodo toksai gėlytė. Vadinasi drugelių krūmas, ne? Visi drugeliai sūdė. Bet ant to gencijono būtent tas melsvys tik tai tūpia ir deda kiaušinius. Ir jis tiesiog negali gyventi be gencijono drugelis. Jis deda kiaušinius prie žiedo, įsigraužia į patį žiedą aplinkui, ten praleidžia apie 3 savaitės, tada ta vikšras nugrupuoja žemyn ir susiranda skruzdėlės. Taip, tos skruzdėlės, tas pats vikšras, jisai apipurškia save tokiu pačiu, nu vadinkim tai feromonais. Ir tos skruzdėlės tą vikšrą laiko savu. Jį nusineša į skruzdėlyno gilumą ir tame skruzdėlyne tas vikšras pragyvena 10 mėnesių. Visą žiemą ištveria, ta prasme, tos skruzdėlės jį maitina kaip savą. Vienu žodžiu, ir tik tai kitų metų Liepos mėnesį leliukė jau būdama, kaip pasakyti, turi nešt kailį iš skruzdėlyno, nes jinai jau turi beveik sparnus, nes jeigu tiesiog pavėluotų, tai tos skruzdėlės tą leliukę suvalgytų kaip priešą, bet jinai išlenda iš skruzdėlyno ir virsto šitų drugeliu. Tai kad šitas drugelis gyventų, reikia gencijono, kuris yra labai retas. Ir jisai auga va tokiuose va vietose. Reikia skruzdėlių, ne bet kokių, bet tam tikrų skruzdėlių. Ir reikia tokių daug dalykų, kad šitas drugelis galėtų išgyventi. Tai tiesiog yra unikali istorija ir dar yra unikalumas tuo, kad pavyzdžiui, skruzdėlių rūšys skiriasi, kurios maitina šitas lervas. Lietuvoje
ir Prancūzijoje yra viena skruzdėlių rūšis, kuri tinka, tai yra mimirka. Ta prasme tokia skruzdžių rūšis, o pavyzdžiui Lenkijoje už 500 km šitą drugelį maitina visą žiemą visai kitas skruzdžių rūšis. Ir nieks mokslininkai nesupranta, kodėl tai yra, kodėl būtent skiriasi tos skruzdėlių rūšis. Bet esmė tame, kad tiesiog tame visam gyvenimo cikle šitas drugelis negalėtų išgyventi be tam tikrų aplinkybių. Tas gensionas šiaip nuo Liepos rugpjūčio mėnesį žydi. Birželio pabaigoje pradeda, tai yra unikalu ir todėl yra labai reta, labai reta. Ir štai priėjo Maslauskiškių kaimą ir čia tas žadėtas, parodysim, kaip atrodo malūnas. Taip, mes turim Ramutę, kuri papasakos apie malūną. Jūs esat dukra turbūt, ne? Ne, aš tik čia gimusi, čia augusi, tėvukas buvo malūnininkas, o taip mes kiti gyventojai. Supratau. Tai va, tai ta istorija irgi tokia, žinau, kad viskas yra kaip ir gyva. Nu, ta prasme, taip kaip... Tai va, labai smagu bus pamatyti taip, kaip mūsų senoliai duoną gamino, iš ko viskas prasidėjo. Tai va, tai gerai, tai aš tada jau, ką jau galit, papasakokit, neslėpkit nieko. Tai eisim turbūt ir iki malūnai, sveikinti pažiūrėsim tuo pačiu. Jeigu grūdų atsinešėm, tai Ar girnas yra? Važiuoja, pasako, ką atsivežė, ką nori padaryti, ant svarstyklių deda, ar miežius sumalti kiaulim, ar kviečius, ar rugius, ir kokią rūšį padaryti. Čia sėdėdavo virėjas priėmėjas, jis pasveria grūdus ir tada visi maišai kabinami yra prie grandinės. Pririšami prie grandinės, grandinė pajudinama, kada pririšta, trečiam aukšte stovi žmogus ir taip maišai užkeliauja į trečią aukštą, paskui skirstosi. Miežiai pereina tik per girnas ir čia, kur matome medinės triubos, ant tų triubų užkabinti yra maišai ir miežiai pereina tik per girnas. O visi kiti miltai yra nusileidžia tais nusileidimo kalneliais iš trečio aukšto. Kurdavo ir krosnelė, ir kambarėlis pailsėti, pamiengoti, nes kol ateina eilė susimalti. Nes čia atvažiuodavo iš visų aplinkinių rajonų, pasidarydavo ir duonai, ir miltus, pirmą, antrą, trečią rūšį ir aukščiausią. Taip pat pasidarydavo perėlinės kruopas ir manus. Tai reiškia, apsimokėdavo atvažiuoti ir tiek ilgai palaukti. Nes kadangi, kai būdavo dideli potviniai, užtvanka pakelta ir ant Dubysos buvo daugiau tų užtvankų, tai būdavo ir vandens lygis didelis ir potviniai dideli. Tada ledo lytis eidavo per salą, taip pat į malūną, nes nebuvo galima nei malti. Tai tada jau po ledonešių sustabdydavo per ledonešių malūną, aišku, po ledonešių visi darbuotojai valydavo jau malūnai, visada išbalindavo kalkėm, įsivalydavo langus ir pasiruošdavo vėl pavasario darbui. Kadangi ten truputėlį dar girdėm šniokščia užtvanka, buvo pakeliama užtvanka, vandens lygis, tuo kanalu tekėdavo vanduo. Čia per tiltelį teka vanduo, ten stovi turbina ir turbina sukdavo įrenginius ir gamino elektrą ir taip malė grūdus. Šitas malūnas yra pastatytas 1895 metais, nors mūsų rajono istorikas rašė, kad 1850 jau Maslauskiškių malūnas davė produkciją. Tai malūnas sustojo veikiantis 95 metais, sugrįžo su dokumentais Ernai Budendorf iš Vokietijos, nes kadangi 20 metais jau tėvelis nusipirko mažą malūnėlį, tokį medinį ir pastatė šitokį akmeninį. Karo metu buvo malūnas taip pat padegtas kaip visas kaimelis, nes kadangi jau frontas, ant vieno kalno, aišku, rusai, ant kito vokiečiai ir kaimelį padegė. Dabar, kur plytum atmūryta, tai ten buvo Budendorfo padaryta lentom apkalta, o Budendorfas Aleksandras buvo. Tai Aleksandras Budendorfas jį ir pastatė. O paskui, kadangi jau buvo sudegęs, tai yra senių statybininkai atmūrino plytumis. O taip 96 metais sugrįžus Ernai ir tas malūnas dar truputėlį veikė, bet paskui sustojo veikiantis, kadangi nebuvo poreikio malti. Tai pasiliko paskui nuo 75 metų, kadangi užtvankos niekas nebetvarkė, tada sustatė elektros variklius, taip pat dar ilgai malė. Tai buvo vadinamas Maslauskiškių valstybinis malūnas, didžiulė iškaba tokia buvo sovietiniais laikais padaryta, o paskui jau kolūkiui priklausė. O kai sugrįžo Erna, tada jau ir baigėsi darbai.
Tai su arkliukais ir atveždavo? Arkliukais ir traktoriais ir sunkvežimiais visai. Kas dabar čia? Dabar yra tuščias ir jisai privatus. Ir kaip toliau bus koks likimas, neaišku. Amžina teksė. Ir viskas Palaidota čia kapeliuose. Tai dabar palikimas yra brolių dukrai. Tai žada vasarą parvažiuoti ir jau susitvarkys ir bus matyti, koks likimas bus. Keliaujam pietų. Peitų. Į Betygalą. Į dvarelį. Tai čia mes jau pietus čia jau, ne? Ar čia kylam šitą? A, tai bus. Išklausę įdomių pasakojimų leidžiamės į kelią toliau, kur mūsų laukia neužilgo ir pietus. Kur jau čia nusivarė nuo palai. Gražuolė. Va, turite. Patika. Va, patika. Geravam. Kaip matot, maršrutas tikrai pilnas netikėtumų ir čia labai gražios gyvenvietės. Na, o čia išskirtinis iš molio padarytas namas. Tai dabar, aišku, sakysim, ate dubysai, nes nu va čia dubysa. Jau viskas? Paliekam? Nu, biški dar matysim galbūt, bet šiaip iš principo ir aišku, reikia mums išlipti iš to slėnio. Dabar veda kelias senais. Ir aišku, dabar paprašau pakelkit rankas, kas esat buvę Burbiškių dvare? Už nugaros vieną. Burbiškių. Burbiškių buvot? Buvom, prie Malūno buvom Burbiškių. Prie Maslauskiškių, o Malūnas, ne Burbiškių. Tai jūs įtariu turit kalboje apie tą, kur lelijos žydyt. Ne lelijos, tulpės žydyt, ne? Radviliški. Mes esam Burbiškėse ir mes dabar už 400 metrų nuo Burbiškių dvaro. Klausimas, ar šitam esat buvę. Tai vat keliaujam į tą dvarą ir ten žinau, kad turėtų dvarininkai mums, kaip pasakyti, žadėjo šitą mums ramutę siūlė Betygalui kugelį. Bet mes, man atrodo, geriau nusipelnę, karališkai pavalgyti. Paplojam! Ir dabar, kas žino, kas mane Facebook'e turi, ta garsioji nuotrauka ant mano elnio. Atiduosiu, imsiu pinigą už fotosesiją dabar. Na, o prieš pietus tenka įveikti dar tokią įkalnėlę visai smagę. Ir pažiūrėsim, kas ten per elnę Storolando, kur pasakojo. Ir dar pasakysiu, kad pietus pas jį būna išties išskirtiniai. Patys pamatysite. Nu, labą dieną. Tai kaip nulik dabar? Gerai, ojam. O. Jo, čia yra nuo Burbų, aišku, jie 17 amžiui dvarelį įsikūrė 1659 lygtai. Ir vienu žodžiu, po to Daugirdas buvo ir šitą Jankovskiai, paskutiniai tokie valdytojai ir vat. Ir kaip pasakyti, nugyventas visiškai tos dvarelis, bet dar pakankamai bent jau sienos yra su stogu. Istorija yra tokia, kad Jankovskis jisai Vilnių atėmus, Lenkams atėmus Vilnių, kaip ir tas pats Jankovskis buvo truputėlį prie Lenkų ir jisai turėjo teisę dalyvauti Lietuvos seimuose truputėlį. Ir jį visą laiką kaltino toksai kaip šnipelis. Jisai čia pabūna su Lietuva, bet nuvaro į Lenkiją, ten ką nors atreportuoja. Tai vienu žodžiu, jį ten engė ir iššūjo. Iš Lietuvos jisai žmogus ir išvažiavo, ta prasme. Tai va, dabar tai istorija, aišku, kažkam jisai priklauso tikrai, bet galima slapta dar įlysti
Tai pavalgom, galima čia užlipti, galima į antrą aukštą, tik atsargiai, ir galima į rūsį įeiti. Tai pamatysi tokio kaminą, kur galim beveik visi tilpti į vieną kaminą. Tai svarbu neišlįsti per viršų. Nu, ant stalo matot irgi, kaip pasakyti, yra legendinis Raseinių krašto delikatesas, desertas. Magdės pyragas. Teisingai. Na ir jūs tik pažiūrėkit, koks dizainas, kiek meniškumo, kiek darbo įdėta pastangų. Na, čia iš širdies matosi. O kas yra Magdė? O, Grįžo Maironis. nu ką dvarininkai dažniausiai valgo? Žvėrieną. Tai ką jis ten su kugeliu? Mes su žvėrieną. Kaip dvariškiai jau. Tai mes dvariškiai jau, grinai jau. Taip, čia yra žvėrienos troškinuks. O, čia ne tas, kur tas betoninis. Šis žvėrienos troškinukas atgauti jėgas buvo superinis. Ar visi turi? Ačiū, labai skanu. Jeigu gerai įsiklausė, čia skamba Maironio poemos. O po troškinio prie pyrago buvo ir arbatėlės. Tai vienu žodžiu Raseiniai garsėja. Magdė. Ko gero su karmelitais atvažiavus graži mergaitė į Raseinius, įsivaizduojat, prancūzė, užsienietė, viską. Bet turbūt traukia save, žvilgsnius į save ne išvaizdą, o turbūt savo apsirengimo būdų. Nes žinot, iš vakarų Europos atvažiavus čia į Lietuvą, kaip čia, kaip pasakyti, tai jinai buvo išskirtinė moteris. Ir vienu žodžiu visi ėjo į ją žiūrėti. Norėjo, kaip pasakyti, pamatyti ir viską. Tai va ta Magdė yra likusi iš tų laikų. Tų legendų yra visokių, bet Raseiniai Magdė turi. Ir Raseiniuose viskas Magdės. Pyragas Magdės, vynas Magdės, viskas Magdės. Tai va čia paragaukit autentiško Raseinių Magdės pyrago. Ačiū. Ar neparduotas Magdė? Pas Rolandą pietus visada būna suderinti palei žygių tematiką ir nustepsite, bet šiam pyragui pagaminti prireikia net 2 parų. Ir tau dar biškai klikslą Nyderlandų laikau dabar. Kur jis yra? Aš nežinau, kur jis yra. O čia Tomo brolis pasistengė ir pagamino net savadarbių sausainių. Na ir pasistiprinę atgavę jėgas, žygiuojame toliau. Ant šių apleistų kapelių jau su laiku jokio užrašo nebesimatė, bet su Rolando pagalba skutimo putomis buvo galima pamatyti ir po to viską vėl gražiai nuvalė. Jankevičių, kurie dvarą valdė, tai prasme čia yra kapinės. Aha. Bet aš galvau, kad bus vardas ir pavardė, o čia turbūt visai giminiai. Tai kalnelis turbūt parašytas. Nu ką, gražių keliukų, miško, namo. Tačiau iki namų dar teks palaukti, dar bus istorijų ir įdomių vietų. O čia nuo kalnėlio tokia su iššūkiais buvo. Aha, kaip stačiai leidžiamas. Nubėgti reikia greičiau bus. Pabaigos nėra šito kalno. Nei su lasda nemoku, nei nuo kalno nemoku. Tai kad kai du susideda. Aš nuo kalno nelabai gynė. Šnel. Mes nesiminsim, kas mes tokas. Oi, buvo! Visi praėjo su variai kelią. Yra toks posakis, kai reikia nusileist, tenka po to ir pakilt. Tikru. Tik nereikia. Jau yra per finišo tiesioji. Dar jinai aukšta.
Man viskas gerai. Linksmai užlipę į kalniuką atsidūrėme Betygaloje. O čia matote, kaip atrodo Betygalos bendruomenės namai. Tai va, o Betygala, tai labai kartu su Ariogala, irgi visai šalia. O situacija yra labai paprasta. Tas nuo Kauno Palemonas, bet ne, tas iš Romos imperijos, jisaigi plaukė Nemunu iki Dubysos, Seredžius, žinot, kad Palemono kalnų vadinama viską. Nu, jisai biški bandė tą Dubysą į viršų kilt. Nu, plaukė, nu ir daplaukė Ariogala, ar jau yra galas? Nu, ar yra galas? Ariogala. Biški aukščiau toliau paplaukė iki Betygalos, bet yra galas. Bet yra galas. Tai vienu žodžiu, ne mūsų kelionės galas, bet čia yra galas. To maršruto galas. Taip, tai vat būtent Ariogala ir Betygala yra kildinama nuo to, kad Palemonas plaukė su laivu. Tai va, čia dar ką galiu paminėti, tai yra, taip, stovim prie gražios bažnyčios. Aišku, pirmąją bažnyčią tai statė Vytautas, vat jo paminklas Tolumoje, mes jį praeisim. Tai šventėm 1930 metais jo 500 metų mirties metinės, tai Betygala pastatė jam paminklą. Bet vat būtent kodėl statė, dėl kad 1413 metais, kai buvo krikštinama Žemaitija, tai būtent Vytautas fundavo tą pirmąją bažnyčią, būtent Betygalos. Nu, šitą grožį, aišku, jos buvo daug medinės, bet šitą grožį 1924 metais pradėjo statyti toksai architektas, kurį tikrai žinot, Vladimiras Kaune daug pastatė Dubeneckis. Dubeneckis jisai statė, 6 metus iš tikrųjų statė, 30 metais buvo baigta neoklasicizmo stiliaus. Nu ir visi žinot, ką pastatė Dubeneckis Kaune. Nu tikrai visi žinot, iki mirties. O, teisingai. Taip, karo muziejus. Tas garsusis karo muziejus yra Dubeneckio projektas. Tai žodžiu, čia tas pats žmogus statys ir bažnyčia. Ir aišku, rodo ženklą jo, bet yra Mikalojaus Daukšos ąžuolas. Jisai irgi čionais yra truputėlį už kampo, taip griovy, nu tikėtina, kad jis sėdėjo. Ką iš čia veikė, jisai klebonavo. 1592 metais. O kas buvo Mikalojus Daukša? Pirmosios lietuviškos knygos autorius. 50 metų anksčiau Martynas Mažvydas rašė, bet jisai rašė Prūsijoje, Tilžėje. Tai va būtent Mikalojus Daukša buvo pirmasis, kuris Lietuvoje parašė knygą. Postilė vadinasi. 1595 metais išleista. Tai čia klebonavo iki 1612 metų. Ir vienu žodžiu tikėtina, kur nors jinai sėdėjo, galbūt netgi tą patį savo ąžuolą sodino, bet tokia istorija. Tai liko 2 paskutiniai kilometriukai ir viskas. Liko paskutiniai kilometrai, bet pamatyti vaizdų dar yra ką. Jeigu lankysitės Betygaloje, žinokite, kad šiame kaip gyvenamajam name yra įsikūręs muziejus. Gazelės tiesiog. Mes jau visai netoli finišo, bet pasigrožėkime dar šiais Betygalos piliakalnio nuostabiais vaizdais.
Jeigu būtų kažkiek galbūt gedriau, bet reiktų ir gal dar žiūroną turėti, bet šiaip iš čia turėtų matyti Šiluva. Žinot tą koplyčią? Mergelės apsireiškimo. Tai vienu žodžiu, vat, šitoj pusėje, tas baltas turėtų matytis. Istorija yra paprasta, čia yra Aukakiemis, tai buvo ko gero paskutinė gyvenvietė pagonių. Vytautas su Jogaila atėjo čia pas Gintautą vyriausiai tą žynį krikštyt Žemaitijos. Tai vienu žodžiu, kaip ir manoma, buvo paskutinė vieta, kada čia jie priešinosi. Aišku, ir pilių, visko čia buvo, pamatysite ten tokia terasėlė ir aišku, koplyčios. Viena, kita, tai ta prasme, ta tokia vat ant kalno bus, ne ta su tokiu minaretu, bet kita, tai yra į tų pačių Jankovskių, kur mes dvarą lankėm. Dabar eisim, pažiūrėsim, kaip atrodo tas Aukakiemis ir leidžiamės nuo šio smagaus stataus kalnelio. Čia Betygalos piliakalnio vaizdas nuo apačios. Tai vat, piliakalniai stovi dažniausiai ten, kur vanduo teka. O žinot dėl ko? Todėl, kad, kaip pasakyti, ten žinom tą tikėjimą hinduizmas, ne, kur reinkarnacija tiki. Mūsų senoji tikyba irgi lygiai tokia pati. Kodėl? Todėl, kad mes degindavom kūnelius. Ir ką darydavo su jais? Kad jeigu būdavo geras į vandenį paleisdavo pelenus, kad vienu žodžiu tie pelenai atgimtų. O jeigu veltėdis buvo, užlipa ant piliakalnio ir vėją paleidžia, kad ištaškytų, kad neberastų to blogo, kad negrįžtų tas blogas žmogus. O taip, griežtai. Jankovskių koplytėlė jau visai arti, bet ant galo dar reikia sulipti į šį visai fainą tokį kalniuką. Paskutinioji. Kopėm ir užkopėm ir priėjom jau prieš tai minėtą Jankovskių koplyčią. Jinai labai jauki tokia mažytė ir vidų buvo galima įeiti. Na, o pačiam gale žygio aplankėm Maironio tėvų kapavietę. Amžiną atilsį jiems. Ar labai pavargot? Ar patiko bent žygelį? Labai, ačiū. Iš tikrųjų tai taip, birželio 27 dieną yra numatytas naktinis žygis. Bus suderintas Kurtuvėnų, žinote, Svirnas, kur yra regioninis parkas Kurtuvėnų, prie Šiaulių, jo. Gražiom apylinkėm, vienu žodžiu, mes renkamės iš vakaro, kempinge, prie laužo, bendra vakarienė, viską pabūsim ramiai. Sulauksim tos tamsos ir maždaug kokią gerą 12 išeisim. Mūsų laukia, man atrodo, kad bendras kiekis ar bus 15, 10 iki vietos ir 5 namo pareit. Ir ant galo, kaip ir po kiekvieno žygio, susidėjome štampus į knygutes. Šiaip Rolando žygiai tai labai puiku. Šitas žygis tai irgi toks labai fainas, kaip įspūdingas gamta ir istorija. Mes su Jokūbu žygiuojam, tai žinot, nuo pirmo sezono. Jau dabar šį metą jau 4 sezonas, kaip mes su Rolandu žygiuojam, tai mums labai patinka. Taip, nes tu gauni ne tik tai gražios gamtos, bet istorijos. Ir dar kas labai taip traukia į šitą būrį žmonių, tai bendrystė, elgesys, visi draugiški. Tiesiog kampanija visada labai smagu ir linksma. Ir pietus, ir pasisveikinimai, atsisveikinimai. Viskas būna labai, taip,
tiesiog susigyvenom, labai susibendravom, labai visada laukiam į naujų žmonių prisijungti, bet yra toksai susidaręs branduolis, kur, nu, tiesiog kiekvieną kartą stengiasi žygiuoti, nes mes su Jokūbu irgi stengiamės kiekvieną žygį nueiti. Tai va, dar aš noriu pasakyti vieną paslaptį. Tai kaip mes norim Irlando žygius, nes aš bandau visą laiką įveikti savo tam tikras kažkokias baimės. Tai aš jau vėl pradedu važiuoti per tiltus, kad patekti į Irlando žygius, nes mes pradedam plėsti savo, kaip sakant, teritorijas. Tai pradžioje tai aišku, Kaišiadorių rajonas, o dabar tai visa Lietuva, tai nori, nenori. Tai šiandien toks buvo iššūkis man važiuoti per tokį ilgą tiltą. Bet man padėjo mano sūnus ir mano draugė ir mes atvykom čia. Tai va, tai tokie net iššūkiai būna, bet mes vis tiek atvažiuojam. Tai va, ačiū labai. Šiandien ėjome žygį, 18 km. Rolandas labai fainai, puikus yra gidas žygių. Žygis buvo smagus, labai daug linksmų emocijų. Mes ėjome Maironio takais, šalia Dubysos ėjome. Jo. Iki malonaus. Gerai tada? Gerai. Na ką, mėlyjei, štai ir pabaiga. Ačiū, kas keliavote kartu. Kaip ir matėte, ilgokas video, bet tikrai norėjęs ir daugiau jums pasakojimų perteikti, kad būtų tuo pačiu. Ir būtinai pasiekite RK nuotykių puslapį ir susitiksime kitose kartuose. Iki.